Trečia taisyklė, aš vadinu trejybę. Tai yra kiekvieną dieną aš turiu kažką išmokti. Ne pažiūrėti serialą, nes aš jo anksčiau nemačiau, o būtent išmokti, kad padidinti savo sąmoningumą, įgauti žinių, kurias galiu panaudoti. Tai yra pirmas. Antra, būtinai aš turiu kažką padaryti. Būtinai turiu kažką padaryti. Įrašyti video, įrašyti šitą video. Padaryti kažką naudingo, padaryti kažką dėl žmonių, savo karjerą, taip galima sakyti, su savo projektais visais. Būtinai kiekvieną dieną kažką padaryti. Trečias, labai svarbus, tai yra gauti rezultatą. Aš turiu būtinai gauti savo kažką. Būtinai turiu gauti savo kažką. Todėl ta trejybė, jinai veda į priekį mane. Aš visada jos laikausi, puikiai ir lengvai pavyksta tai padaryti, bet dar kartą, pirmas, išmok naujo, padidinti sąmoningumą, sužinoti tą didesnę asmenybę. Antra, padaryti kažką, ką tu turi padaryti, privalai padaryti. Trečias, būtinai gauti rezultatą savo. Tai yra kažką gauti, užsidirbti, turėti.